Deividai, pas čempionus patirta nesėkmė, na, ko pritrūko šiandien? Tai manau, sėkmės, kaip ir, nežinau, su Atlantu. Toks pat epizodas, mes mušam baudinį, toks pat ta pati štanga, tas pats vos ne trajektorija ta pati. Tiesiog sėkmė nusisuka, bet manau, su tokiom treniruotėm, tokiu atsidavimu varžybose tikrai mes pajėgus kovosim ir šiemet nei vienai komandai, manau, nenusileisim ir taip pačiai Sūduvai dar tikrai atsilošim ne vieną kartą. Tas praleistas vienintelis įvartis, kaip jis atrodė iš tavo padėties? Tai aš tiesiog laukiau polėjų kirtimų ir bandžiau reaguoti, nežinau, ten iš labai arti mušė, tai man ten daug variantų nebuvo, bet sėkmės nebent atveju tiesiog, o sužaidėm kaip sužaidėm, nepasisekė. Buvom nusipelnę taško mažiausiai, nes praleidę įvartį mes tikrai gal net pradėjom kontroliuoti visas rungtynės, žaidėm pirmų numerių, gal net vis tiesiog gal atako aštrumą trūko, sakau, nenusisekė tiesiog. Su Marijampolė vis laik, to jie tokie žmonės, taip palaikymas toksai, jie vis laik vos neišprovokuoja, kad tokias situacijas ir čia manau normalu, kad Marijampolė kai žaidė, tai vis laik ir publika, ir tas pats persikėlė aikštelė, kad mes kovojam ir taip gaunasi. Dabar rinktinių pertrauka, na, ar jinai reikalinga komandai, kaip manai? Tai manau, mes kaip treniravimės, taip treniruosimės toliau, sužaisim draugiškas rungtynės, toliau tobulėsim, nežinau, lipdysim komandą ir manau, viskas bus gerai.